Jeigu aš pradėsiu valgyti įsisąmonintu būdu, ar aš sulieknėsiu? Jeigu jūs turite antsvario, tai atsakymas taip, jis greičiausiai sumažės. O jeigu turite poreikį kaip tik priaugti daugiau kilogramų, tai taip pat atsakymas taip, ko gero jūsų svoris padidės. Nes įsisąmoninimo būdu mes labiau jaučiame savo kūną, maitiname jį visiškai natūraliai, atliepdami į jo poreikius, jaučiant, ko ir kada jis nori. Ar įsisąmonintas valgymas yra dieta? Juk aš galiu laikytis dietų, kurių yra milijonai dabar sukurta. Dauguma komercinių dietų yra nenatūralios ir dažniausiai skirtos konkrečiam tikslui, pavyzdžiui, sumažinti greitai svorį. Įsisąmonintas valgymas yra visiškai natūralus procesas, kuris skatina mus maitintis labai intuityviai. Ir jame nėra jokių komponentų, kas mūsų kūnui yra nenatūralu ar vienaip kitaip jį išbalansuoja. Gal galit plačiau papasakoti, kaip įsisąmoninimas padėtų man tiesiog geriau maitintis? Dauguma su valgiu susijusių problemų, tame tarpe ir antsvoris, yra labai susijęs su mūsų anksčiau išmokto automatizmu. Todėl jo yra atsisakoma ir per sąmoningumą mes pakeičiame savo elgesį keletą mums naudingų būdų. Pirma, atsisakome naudoti valgymą kaip atsitraukimą nuo emocijų, liūdesio, nerimo ar kitų būdų. Mūsų emocinis valgymas mažėja, nes pagerėja mūsų streso valdymo įgūdžiai ir tokiu būdu mes mažinam savo svorį, nes bendrai gerėja mūsų sveikata. Antra, mes gebam įsijausti į kūno poreikius, juos suprasti ir sustojam valgyti tuo met, kai atsiranda sotumas. Trečias dalykas, mes išmokstam stebėti savo elgesį ir visiškai natūraliai atsisakom mums jo nenaudingo, pavyzdžiui, kaip nuolatinio užkandžiavimo, kuris kenkia tiek mūsų sveikatai, tiek didina mūsų svorį. Ketvirta, mes labiau išmokstam stebėti savo mintis, jausmus ir turim didesnius įgūdžius tvarkyti su kaltės, pykčio, nerimo jausmais, kurie būtent ir skatina mums visiškai nenaudingą valgymą. Penkta, mes geriau įsisąmoniname savo alkio jausmą ir sugebame jį geriau patenkinti mums naudingu būdu. Ir šešta, įsisąmonintas valgymas mokina nereaguoti automatiškai į su valgymu susijusius jausmus, mintis ar impulsus ir reaguoti ne impulsyviai, pakvipus, pavyzdžiui, bandelėms, bet sąmoningai pasirinkti atsaką. Ar pradėjus man valgyti įsisąmoninimu būdu, aš galėsiu valgyti viską, ką norėsiu?